Hei! Nu va, šaušo. Šaušo gražus. Taip. Šeštadienio rytas. Šaušo gražus sekmadienio rytas. Atvarėme į Jūrmalą. Einame į senamestį. Atvykome Šakočių muziejų. Atvykome į Vištytį. Kur einame su knysliuku. Nu, sveiki. Sveiki, išaušo gražus, bet tas žodis gražus, super gražus, sekmadienį rytą. Šiandien rugsėjo 19-20, tiesiog nežinau, man atrodo, kad 20, nu aišku, kažkur bandysim vykti, puikus oras. Kągi, atvažiavom į Panemunės pilį. Nu, praeitų metų čia nebuvom ir kažkaip rudenį atvažiuodom. Šaltų yra šaltų. Daug sriubos reikia, šalta, ne? Šilto. Taip, šilto. Mes mečėjom aplinkui. Tai visur mes ėjom. Labą dieną. Nu, gražas tasi. Gražuolis. Dar žiūrėk, atsirgi, čia matai, jis gali atbėti. Čia gervykė matai. Gervykė. Napoleono kepurė. Tvenkinys Napoleono kepurė. Aš gyrę savo lopšių vadinu, čia gimiau, žvėrių takais, ėjau visas kertes, žinau. Man kelią rodė medžiai kaip dievai, daug, daug,
šviesų, dengų šviesų, erelio brolis aš esu. Gaivino girdė upėje vanduo, skaidrus. Tu, kad čia gali užlipti tai tą pilį. Į dvarą, visi į dvarą. Senas Veliuonos dvaras ir jo parkas. Čia va, tuo keliu. Čia nesimato. Pabučiuok mums 12 valandą. Toks vaizdelis čia. Patinga, negu mes viršiai buvome. Gydį girdą, čiūrėk. Čia ką nežiūrėti, matai? Ne, ne, žiūrėk, ne. Va, įrodyklis yra, ne? Tai dabar yra 6, 6, 5, 4, 3 dabar, ne? 16 dabar, 16. Ne, ne, turėtum, žiūrėk. Veliuonos bažnyčia. Vytauto didžiojo statyta 1421 metais, restauruota 1930. Einam pažiūrėt, kas ten vidai. Užgrotuota, neįleidžinė. Taip tai gražiai atrodo. Piliavietė, atvažiavom Mairburgo. Я не бог, а ты не Мадонна в пире. Нас нелегкий путь. Посидим, покурим у дома. Расскажи ты мне о чем-нибудь. Ты не верь, что говорят люди черные душой. Пусть всегда дожди шумят, надо быть самим собой. Ты не верь, что говорят люди черные душой. Пусть всегда дожди шумят, надо быть самим собой. Помнишь, как нас бури пугали, как смотрели нам глаза, друзья. И поверь, что в жизни едва ли друг без друга сможем ты и я. Pasukom truputį iš kelio prie Nemuno, ant piliakalnių dviejų.
Kai kas nusprendė ir išsimaudyti. Nu ką, eidam toliau, dar kur nors spėsim. Maksimą. Ledauk. Netikėj, ką priešai suoks. Kažtikės tau svetimi. Šis gyvenimas kitoks. Reikia būti savimi. Netikėj, ką priešai suoks. Kažtikės tau svetimi. Šis gyvenimas kitoks. Reikia būti.